Tai sveikos. Čia Greta po 2 savaičių. Tiksliau, Greta tą pačią dieną, Liepos 31. Bet dabar jūs matysit, ką aš mezgiau antroje Liepos pusėje. Po to, kai pabaigiau megzti čiurlionį ir, žodžiu, nuveikiau šį bytą šiaip. Nebeatsimenu jau, ką jūs matysit, bet, žodžiu, labai daug medžiagos yra ir tikiuosi, kad jums patiks. Tai, ką pamatysit, žodžiu, o aš einu megzti toliau savo vesto kainyčių ir susitiksim rugpjūtį. Tai iki greito. Tai ką, grįžtas Staghead pulloveris. Tęsim jo rankovių mezgimą. Aš netgi turiu ant stalo markerius vis dar pasilikus. Tai šiandien tada planas būtų toks. Susitvarkyti čiurlionį, kad, žodžiu, tas veidas jau būtų gražus ir visi siūlai sukaišyti. Ir pasimti Stagheadą ir galbūt vieną kitą eilutę, žodžiu, pajudinti ten. Išeis daugiau, tai iš vis smagu, mažiau irgi gerai. Tai va, tai ateinančiam keliom dienom bus šis tas truputėlį šiltesnio, bet, žodžiu, nemažiau smagu ir žiūrėsim, kaip seksis. Žodžiu, Liepa tokia ne visai vasariška pas mus, tai, žodžiu, tarsi šilta, bet, dar ne plus 30. Tai, žodžiu, galiu megzti ką nors truputėlį vilnonio ir viskas labai gerai. Va, žodžiu, einu tvarkytis ir pasimatysim iš kelių dienų. Iki. Tai sveikos. Vėl mes turim sekmadienį. Kada aš išsisukau? Penktadienį. Visus virpulus atsinešiau. Žodžiu, penktadienį, atrodo, aš išsisukau šitą savo Staghead pullover. Ir aš jį labai uoliai ir labai tvarkingai pradėjau megzti. Paskutinį sykį, kai rodžiau, kiek man jau pavyko įveikti, tai buvo 2 rankovių patiek. Tai dabar rankovės yra pabaigtos. Jos atrodo va taip, čia yra pečiai, čia yra tas visas rankovės linkis. Ir, žodžiu, ir čia mes turim 2 rankovytės gražias. Tai va, abi yra pabaigtos, sunaudojau po kamaliuką ir dar šiek tiek. Štai, bet labai gražiai, iš tiesų, bent dabar tai labai gražiai raštas matosi. Va, atrodo, kad man netilps, bet žinokit, labai atsileidžia siūlas ir tikrai aš turėčiau tilpti šitas rankovės. Nes čia, kai yra su stokinėt mezgimu, tai labai daug jo užsiriečia. Čia, tiek turim visko primegzta, va, štai. Tai, žodžiu, turim tokias 2 rankovės. Ir dabar, kiek dar mes čia visko turim? Šiaip nedaug, nes mane įvykė karštis. Čia yra mano pirma dalis, nugara. Tai va, nugaros aš turiu va tiek, kiek rodžiau praeitą kartą, čia taip geras trečdalis, gal daugiau truputėlį. Čia yra sunaudotas vienas nepilnas, 1 ar 2? 2 kamuoliai, man atrodo. Ir štai čia aš turiu pasidarius priekio atnarą. Priekio atnarą ir dabar mano sekantis žingsnis jau būtų pradėti raštą. Tai aš labai noriu išsilyginti, kad ir priekis, ir nugara eitų kartu, kad žinočiau, kiek kamuoliukų turiu ir, žodžiu, kad netyčia nepritrūkčiau paskutinę minutę, nes dar manęs laukia susiūt viską ir kaklą pasidaryti. Bet kaklui pagal tas atnaras visokias, tai, mažiau negu kamuoliuką reikia. Tai kažkaip tai turėčiau galbūt net užsitekti. Tai parodau, kiek va čia visko turiu, kiek primezgiau ir kaip man sekasi. Lietuvoje be galo karšta ir man su šitais vilnoniais mezginiais yra labai sunku. Bet va, pajudinau, labai savim didžiuojasi ir dabar iš tiesų aš manau, kad aš labai noriu arba skarelę megzt, arba palaidinę megzt, arba noriu kokią nors kitą palaidinę pradėti. Dar turiu galimybę, bet, žodžiu, jau irgi reiktų stabdyti arklius, nes paskui aš iki naujų metų jau nebeišsikapstysiu niekaip iš visų megztinių. Bet kokiu atveju, prisidaviau, ką man pavyko nuveikti, einam sukti ruletę greitai ir pasižiūrėsim, ką aš dar truputėlį pamegsiu. Taip sakant, nuo vilko ant meškos. Bet gal ir gerai, nes Dagmar jacket, kurį, kaip matėt, man vis tik ruletė išsuko,
Aš dariau keletą korekcijų ir aš vis dar turiu užrašus tų korekcijų, tai būtų iš tiesų labai smagu man jas pasidaryti ir pamiršti. Tai jeigu gerai pamenu, aš turėjau vieną rankovę pabaigtą. Žinot ką, einu pasimsiu. Va, čia gyvena mano Dagmaras. Čia yra dėtos visas virbalų rinkinys, nes rankovę tvarkiau. Čia yra mano paskolinti Onutės siūlai. 3 kamaliukus skolinaus. Čia dar kažko visko yra. Ir krūvos virbalų. Ir yra megztinis, kurį aš išploviau, pasimatavau ir padėjau. Tai štai, mes turim vieną pabaigtą rankovę. Pilnai pabaigtą, čia su markeriais, nes man, kaip sakau, reikėjo susižymėti, ką aš keičiau. Tai va, čia yra rankovė, visas megztinis ant šito šniuriuko. Ir, žodžiu, kitos rankovės neegzistavimas. Tai va, šiaip bus labai smagu prisiminti, ką aš čia dariau. Pamegzt. Žiūriu, kai kurios pinės truputėlį prisiplojo, bet gal bus gerai, kai aš antrą kartą išplausiu. Tai, žodžiu, megztinis šiaip labai buvo smagiai atsileidęs. Ir, žodžiu, na, grįšim pamegzt vėl. Iš tiesų, praeitą dieną aš netgi buvau prisiminus, kad dabar yra tokie gana ilgi šviesūs vakarai. Ir būtų labai gerai va tokį tamsų mezginį susimegzt, tam, kad aš galėčiau matyti, ką mezgu. Nes priešingų atveju tai čia yra šakės. Na ir ką. Tai žodžiu, išeisi į aikštelę pažaisti šitas. Sumegsim rankovytę jam. Gal daugiau, kad nors pamegsim, nes šiaip labai storas siūlas, labai čia viskas greitainis. Ir pasižiūrėsim, kiek aš sugebėsiu veikti šiuo prisėdimu. Tai va, o kiti mezginiai sėdės lauks, kol ruletė juos išsuks. Tai va, tai tada trumpas mano prisijungimas apie tai. Aš dabar važiuosiu į parduotuvę kažką nupirkti maisto, nes reikės rytoj pasiruošti. Ir, žodžiu, eisim čiūsę pavedžiot ir eisim patingėti su mezginiu. Tai va, tai, žodžiu, odė, pasišiaušus kaip visada. Einu užsiimti namų buitimi ir iki sekančio prisijungimo. Tai sveikas rūgštalytės. Šiandien mes turim antradienį, Liepos 22 dieną, ir aš atsinešiau visą kalną visko jums parodyti ir papasakot. Atsinešiau net ir šitą krepšelį ir galvojau, kad aš jums jo nerodžiau, bet pasirodo aš rodžiau. Tai, žodžiu, krepšelis eina palsėt. Beje, žinokit, man jisai labai išsitampė. Aš dabar jį taip pat gražinau formą šiek tiek, bet kai aš jį įdedu ką nors, įdėkime į ką nors, pavyzdžiui, mezginį, kuris net jeigu nėra labai sunkus, jis iš karto nutempia žemyn. Tai, žodžiu, tie nerti krepšeliai tokie pem ant pem pasiekė, bet vis tiek labai smagus, labai tylus darbas ir aš esu juo patenkinta ir, žodžiu, nešiosiu ir toliau. Dabar jau čia tikrai man laptopas telpa. Jeigu aš jį įsidėčiau, tai man atrodo, čia iki kelių kažkur viskas nueitų žemyn, na bet vis tiek. Krepšiuką turiu. Toliau. Atnešiau parodyti išskalbtą čiurlionį po vonios. Ir pagaliau apsisprendžiau, ką man su juo daryti. Tai štai, čiurlionis vis dar čia. Aš labai jį stengiuosi taip pat gražiai laikyti, tai jisai dabar yra čia. Toks, nežinau, gal truputėlį rūstus, bet, žodžiu, mano čiurlionis. Ir va. Ir, žodžiu, laukiam tolesnės sekos. Kadangi aš jums parodžiau jį, tai parodau tada savo sekantį pradėtuką, kurį vakar pradėjau, nes supratau, kad man liko mėnuo iki pabaigos. Ir, žodžiu, aš noriu kažką tai pradėti daryti, kad, nes kadangi aš vis tiek darysiu daug iš karto visko, tai kad darytųsi. Ir čia, žodžiu, aš užkliuvau už Daumantės krepšiuko mezgėjos. Jinai mezgė Paula Strick Everyday Bag. Prieš kokį mėnesį, gal gerą, gal mažiau netgi. Aš į jį pasižiūrėjau, fainas. Ir kažkaip aš dabar ant tų krepšelių čia, tai nertų, tai rafijos dar kažko užsikabinau. Ir man paskui prisireikė irgi šito krepšelio. Tai štai, na, turiu labai nedaug, čia yra dugnas. Mezgu iš tų pačių siūlų, iš kurių mezgasi čiurlionis, ir aš darau dryžuotą variantą, dėsiu visas spalvas, iš kurių čiurlionis mezgėsi. Tiksliau buvo megztas, tai žodžiu, kol kas turiu 2 dryžius. Pagrindinė bus šita
tokia kūno spalva, tada juoda, žalia, kita žalia. Nu, žodžiu, visos spalvos, kurias aš panaudojau čiurlioniui. Tai pirmin atgal ir pravarysiu. Pagal mane kol kas viskas čia telpa. Ir žodžiu, aš nusimegsiu tą krepšelį. Ir čiurlionį ant viršaus susiūsiu. Nes aš jums galiu šiek tiek parodyti, čia yra blogoji pusė. Ir kaip matot, oi, čia dar kažkoks pukas. Ir kaip matot, blogoji pusė yra labai daug visokių čia siūlų galiukų. Jie kad ir užplauti ir užmazginti. Aš vis tik labai bijau, kad netyčia, benešiojant kur nors neatsardytų, tai aš tiesiog čiurlionį ant to krepšio viršaus prisiūsiu gražiai. Ir kada nors, kai nebenorėsiu čiurlionio, tai aš jį tiesiog nuimsiu ir turėsiu lygų dryžuotą krepšelį. Tai čia yra mano toks vienas iš tokių pagrindinesnių projektų. Jisai nėra labai degantis, dar visas mėnuo, bet žodžiu, aš džiaugiuosi, kad aš jį pradėjau, rytoj bus toks kaip ir brančas, aš į jį nusinešiu. Ir žodžiu, megsiu toliau. Tai čia apie čiurlionį. Tada, atsimenat, man ruletė buvo išsukus Dagmar jacket. Tai aš pasiėmiau, numezgiau 80, gal 15 ratų. Turbūt daugiausia. Ir supratau, kad man yra per karšta. Tarsi, aš labai džiaugiuosi, kad aš jį pajudinau, aš prisijungiau siūlą, žodžiu, truputėlį pamezgiau, viskas yra su to ok. Bet Jėzus Marija, kaip čia pas mus dabar karšta, dabar Lietuvoje nerodoma. Žodžiu, vis tiek yra kokie 25 laipsniai gal, bet drėgnumas yra virš 70%. Žinokit, aš tiesiog prakaituoju sėdėdama, vien nuo galvojimo. Aš aišku dabar tai turiu dar ir kavos, nes, gudrus kiškis. Bet jeigu aš ir kavos neturėsiu, tai tada, visai aš užsilenksiu. Tai labai norėjau, čia yra mano kitas krepšelis. Tai žodžiu, pasiėmiau truputėlį pamegstą palaidinę. tą Franceską, kurios labai norėjau pamegzti, nes iš labai gražių ir simpatiškų raudonų siūlų. Ir žodžiu, turiu, va, tiek. Prieš tai buvo tik tais nugara. Dabar yra numegzti tie abu priekiai, viskas sujungta į vieną. Ir dabar man reikia tiesiog pamegzti žemyn iki sujungimo į ratą. Bet ir šita palaidinė gali būti, kad truputėlį eis pasilsėti. Ups. Tai va, tai palaidinė šiek tiek pamezgė, čia yra antras kamuolys jau pradėtas ir dar 3 manęs laukia. Tai žodžiu, siūlų, tai turiu daugiau negu sveiko proto dar čia. Ir turiu ronkinuką mezgėjus. Jis irgi, matot, ką nors įdedi ir jisai praranda formą biškutį. Na, bet kam dabar lengva. Aš irgi nelabai su forma, tai tas ant to. Parodžiau. Ir liko paskutinis parodymas jums. Aš labai ilgai ir labai tvarkingai nėjau į puslapį, kuriame skelbia testus. Prasme, jų yra keli. Aš žinau, kad Ravelry yra grupė tokia, kur skelbia nuolat pas visokius testus. Ir yra Jarn Pondas, kuris irgi skelbia testus. Nu ir užkliuvau netyčia. Ir tas mano netyčia buvau priimta ir megsiu liemenę. Aš dar kol kas jos nerodysiu, tarsi nerodysiu ten to finalinio varianto, nes tiksliau ne tik, kad finalinio, bet to, žodžiu, pagal ką pasiėmiau. Bet mano liemenė, va, čia yra geroji pusė, bus iš siūlo, iš temų. Siūlas yra va toks, su žvyniukais ir jie blizga. Ir aš net matau, kaip jie blizga, bet jų yra labai, taip sakykime, nedaug, labai subtilus. Spalva, tokia prigesinta alyvinė. Mano mėginuko kol kas yra va tiek. Ir jame irgi galima šiandien bei ten aptikti žvynelių. Blogoji pusė irgi kažkur mačiau žvynelį kelis kyšojo, tai žodžiu, nu, jie subliksi. Ir žodžiu, tai aš megsiu tokią liemenę. Šitų siūlų turiu 200 gramų. Pagal metražą man jų turi užtekt. Mezgu dabar ant 3 mm virbalų, bet manau, kad aš galėčiau net ir ant 2,75 pereit ir man būtų ok. Nu, nes aš labai mezgu laisvai, ypač tos atleis
Tai man iš viso čia, žodžiu, aš galiu adatom varyti. Na ir va, ir žodžiu. Toks vat mano netyčiukas įkrito. Liemeniai turiu mėnesį, čiurlioniui turiu mėnesį ir vestokoinės. Irgi turėsiu mėnesį. Tai žodžiu, Liepos pabaiga, rugpjūtis bus labai įdomus mėnesiai, kai reikės viską numegzti per vieną mėnesį. Bet liemenės, iš tiesų, žinokit, labai noriu, man kažkaip, aš ją pamačiau. Originalus variantas yra megztas iš lino, bet aš kažkaip ją įsivaizduoju tokią puošnę. Tai va, tai aš galvoju, iš pradžių gal dar savo šilką panaudot, bet šilko aš turiu 300 gramų ir aš galiu iš jo tokį didesnį mezginį pasidaryti. Tai šilkas irgi dar ilsisi, o va čia, manau, kad yra pats tas. Žodžiu, iš va šito siūlo su truputėlį blizgiuko, tokio vat papuošimui, nusimegs tą liemenę. Tai aš jums ją parodysiu, kai truputėlį turėsiu pati prisimezgus daugiau. Tai dabar mano prioritetai yra tokie. Tiesa, liemenė turi tokius kaip atskaitos taškus, kad iki kada, koks taškiukas, žodžiu, turi būti paruoštas. Tai dabar iki 29, tai reiškia per šią savaitę, aš turiu numegzti visą nugarą. Tai aš manau, čia be problemų. Aš šiandien pradėsiu po darbo ir pamegsiu. Tada čiurlionis mano kraustos į mašiną. Ir, žodžiu, aš jį megsiu mašinoje arba megsiu, kai tos liemenės būsiu kažkokius tokius key pointus atsiskaičius. Ir kažkur į visą tai dar turi įeiti vestas. Aš manau, kad bus taip, kad aš dabar pabandysiu tos liemenės pavaryti kiek įmanoma daugiau namuose. Tada čiurlionis mašinai. O antradienį išeis pirmas klų. Tai aš jau būsiu, tikrai turiu būti nugarą numezgus. Tai taip daugiau ar mažiau pamainom, va šitas mezginukas ir judės su koinėm kartu. Tai va. Tai tokie takeliai, kaip sakiau, gal nesakiau, tiesiog pati su savim pasišnekėjau, pagalvojau, kad aš vis dar neturiu siūlų išsirinkus vestokoinėms. Aš žinau, kad tai bus astos siūlai, merino su šilku, rankom dažyti, žodžiu, čia net klausimų nekyla. O kokios bus spalvos, žinokit, aš ir taip galvojau, ir kitaip galvojau, žiūrėjau savo stešą. Man dar niekas taip, dar nesuvirpino širdies, taip sakant. Tai aš dar pakentėsiu truputėlį. Ir, žodžiu, aš tuos siūlus išsirankiosiu galbūt kažkada tai jau visai prieš pat prasidedant mezgimui. Ir, žodžiu, žiūrėsim. Tikrai, manau, naudosiu kažką iš advento, nes turiu likučių. Ir pasiimsiu kažką iš didesnių kamuolių, nes irgi turiu bent kelis, kurie, žodžiu, dar laukia savo starto. Tai va, tai šiam karteliui tiek. Aš einu pradėti megzti šitą šedevrą. Pasidėsim kitus pailsėti pavėsyje, nes, tie storieji mezginiai, žinokit, ne, visiškai ne, absoliučiai. Stagheadą dar pasilikau ruletei, kai vėl galėsim sukt. Bet, žodžiu, einamojo momentu aš turiu pilną, žodžiu, apsikrovus iki begalybės savo kitais mezginiais. Dar yra mano skarelė, dar yra tas, dar yra anas. Žodžiu, aš įraviau ir pasižiūrėjau, kad aš turiu, man atrodo, dabar 7 pridėtus projektus. Be koinų. Tai žodžiu, tikrai turim kuriam laikui veiklos, reikės po truputėlį mažinti. Kai kurie, aišku, susimažins natūraliai, nes vis tiek turi terminus, o paskui reikės pradėti eliminuoti dalykus. Tai va, tai šiam karteliui tada tiek, prišnekėjau 11 minučių, gal dar iškirpsiu ką nors. Bet va, einu padirbti ir, žodžiu, eisim megzti liemenės. Iki greito. Mano pirminis variantas buvo nusimegzti čiurlionį ir... Jos tenais uždėjusios fotkinės. Filmuosiu taip šį kartą, stačiai, nes, oi, Jėzus Marija, nes laukia su čiūtėva. Eina, mane velka. Aš bandau į dilgėlės neįlipti. Ką tik buvau mažikė brančia apie čiurlionio čiurlenimus. Tai dabar esu giliai
įkvėpta kuo greičiau susimegzti savo tašę, savo terbą ir kuo greičiau čiurlionį prisiūt prie jos. Va, o žiūrėkit, beveik matausi. Žodžiu, prisiūt čiurlionį prie jos. Tai mano tas čiurlionės aplikacija, žodžiu, radau dar bent 3 panaudojimus, tai prie švarkelio džinsinio, prie švarkelio kito, tada galbūt prie marškinėlių, galiu netgi prie kito megztinio, kuris yra lygus primegzt, prisiūt. Ir, žodžiu, tas čiurlionis gali su manimi migruoti nuo vieno mezginio prie kito. Na ir žiauriai, žodžiu, bus labai smagu. O jas, kažkas kanda. Nu taip, jau kažkas įkanda, pažiūrėkit. Kažkokia musė atsėtėje. Nesvarbu. Tai va. Žodžiu, kaip sakau, esu dabar giliai apžavėta, sužavėta. Pavedžioju šunį ir grįžtume k testą. Nu, nes testą aš negaliu vežiotis ir, žodžiu, man jį reikia taip pat didžiau su schema megzti ir panašiai. Bet, žodžiu, čiurlionis tikrai dabar jau, tiksliau, čiurlionio tašytė dabar tikrai nebus apleista. Jinai judės kurties visur. Nu, jeigu netyčia nutiktų taip, kad aš negalėsiu jos pasibaigti arba kažkas, tai aš visada galiu labai greitai čiurlionį perkelt prie švarkelio ir, žodžiu, turėti dar vieną fainą rūbą, kuris turi mezginį. Mano laikrodis ką tik pasakė, kad aš jau sutrepsėjau 10 000 žingsniukų, kas yra labai smagu. Jau nežinau, kelintą dieną iš eilės aš čia taip pavarau. Ir, žodžiu, yra labai fainai. Rytoj, manau, aš jums parodysiu, kaip sekas mano tai terbai ir kaip sekasi mano šitam testiniam mezginiui, nes vakar tikrai labai nemažai pavariau. Ir turiu nugaros, taip grubiai pusę. Bet man reikia, nugarą reikia iki pirmadienio išmegzti. Tai aš labai noriu dar šiandien ryt pavaryt, prisiduot, nes paskui man vestokoinės prasidės. Ir tiksliau, aš noriu tos liemenės ažūrinės, aš noriu numegzti kuo daugiau, kad kai prasidės vestokoinės, žodžiu, kad balansas toksai atsirastų, tai manau, kad man tą pavyks padaryti. Ir viskas, va. Žodžiu, einame sudaryti toliau, ką nors nuveiksim čia miške, arba ne. Ir, žodžiu, pasimatysim vėliau. Iki greito. Ate! Tai sveikas arkštalytės. Vaizdelis truputėlį kitas, nes aš nuo vyro užsikrėčiau slogą. Jau galite iš balso truputėlį turbūt jausti. Žodžiu, nosis užburkos, akis patinė, tai aš geriau nesirodysiu. Bet atnešu jums parodyti, ką nuveikiau per paskutinės 2 dienas. Ir čia yra nugara mano šitos test liemenės. Mezgu iš šitokių rožinių temų siūlų, kaip rodžiau praeitą kartą, tai čia gali dabar jau matyti daugiau žvynelių šiek tiek. Ir kaip jie žėri, ir iš tiesų jie visur ant mezginio taip pat tai šiandien tai ten subliksi. Žodžiu, man vaizdelis labai patinka, aš džiaugiuosi spėjusi iššokti į Kristinos ir Dominikos žvynelių traukinį. Ir, žodžiu, dar pridėjau nuo savęs visą tą leis. Aišku, pridėjus ranką, atrodo, kad aš ir nieko nenumezgiau. Ir kaip čia gali būti visa nugara iki pat pažasties, nes jau viskas. Bet, žinokit, tikrai čia yra viskas. Ir žodžiu, ir pabaigiau. Tai kas toliau dabar? Iš tiesų buvau labai nustebus schemos, bet man labai patinka šitą idėją. Tai dabar bus taip. Čia mezgiau pirmyn atgal. Čia numezgiau raštą pirmyn ir dabar su vašeliu reikės gražiai apnerti čia paskutinės akis ir tada prisirinkti akis va čia. Bet ties akis, čia yra 20 akių, pasiimti šitas krašto linijį, žodžiu, krašto akis, jos čia ant žemeklio sukabintos ir tada megsiu priekį. Ir tada, kai numegsiu priekį, aš čia perlenksiu ir iš blogosios pusės priekį sumegsiu ir sumegsiu šitą nugarą. Žodžiu, tą blogąją eilę pavarysiu. Ir tada vėl su vašeliu eisiu čia ir prisirinksiu kitą petį.
Žiūri, fainai, labai patinka man šitą idėją, nes vėlgi, išvengiam siūlų karpimų, visokių nereikalingų galiukų ir panašiai, tai tiesiog, kai pasibaigs šitas kamuolys, imsiuos kito, turiu tokius kamuolius 4, o čia dar yra pirmas, žinokit. Čia dar tik tais pirmas kamuoliukas, aš visą nugarą numesgiau. Ir paskui tiesiog eis žemyn, tai aš įsivaizduoju, kad aš taip eisiu žemyn, kol man siūlas pasibaigs, nes ten reikės paskui kelias eilutės tik tais pribaigt, žodžiu, tokio vienas one by one ribo. Kas dar? Dominika. Čia Dominikė atskirai, kadangi aš pasiskaičiau truputėlį schemą ir žinau, kad, žodžiu, čia yra kraštas ir nieko daugiau nebus veikiama, tai čia aš pirmas akis nukeldavau. Aš taip bandau pafokusuoti biškut geriau. Tai va, tai čia yra, jeigu pirmą akį nukeli, o paskui visas kitas vieną gerą, vieną blogą išmeski. Ir aš tai padarysiu, kai čia va, jau prisirinks akis man čia ir aš jas sukelsiu šitas. Ne, čia ne čia likutinės. Čia yra likutis akių. Ir aš jas, kai čia nusikelsiu, tai aš ir toliau tiesiog tęsiu, kad pirmą nukeliu, o visas kitas išmesginėju. Nu tai va, tai čia iš to, ką atsimenu, nu ir va. Ir žodžiu, čia yra persuktos akys, tada žūras, visoks visaip. Tada čia yra va tokie gėlytės. Na ir matot, kaip jisai tamposi į visas pusės, man čia, nu, belie kiek siūlo yra, tiesiog kadangi tai yra lais, jisai labai susispaudęs, bet čia dar labai daug vietos yra ir labai daug galima ką padaryti. Tai žodžiu, kol kas viskas va, atrodo labai gražiai, labai taip. Spalva tokia šviesia lyvinė, siūlas ištemu. Na ir va. Ir žodžiu, prisiduodu, kad numesgiau nugarą. Einu toliau padirbti ir eisim vakare, tikiuosi toliau megzt. Nežinau, kaip bus man su darbiniais reikalais, nes, žodžiu, aš labai sloguoju ir nežinau, kiek man čia jėgų bus kažką užklasinio veikti. Tai jeigu ką, megsiu. Bus labai gerai. Tai sveikas, dar siek. Nusprendžiau parodyti trumpai, kaip atrodo mano liemenė su blizgučiais. Nežinau, kiek tų blizgučių matysis, bet jų, žinokit, visur pilna šiaip, truputėlį čia bliksi, truputėlį kažkur. Žodžiu, kadangi dabar esu jau prie tos dirbtinės šviesos, tai, žodžiu, matomai, mažiau tie blizgučiai džiaugiasi. Bet, žinokit, aš šitą darbą mezgu su 275 virbalais. Ir va tokio plonumo siūlų. Ir man yra va, labai puikiai. Tai va, kiek esu padarius, tiek yra nuo pažasties žemyn. Ir, žodžiu, aš esu dabar antram kamuoly, kurį neseniai prijungiau iš tikrųjų, va, dar kiek turiu, pasimėsi artipilnis. Ir, žodžiu, po truputėlį judam pirmyn, kambariniai šortai, not today, nežinau, kiek čia matysis.
Bet, žodžiu, Zara po kambarį šmirinėja, ramybės neturi, nes aš čia prie lauko durų filmuojuos. Na ir va, ir žodžiu, toks darbelis man labai gražu. Tikrai susiseks, čia viskas susieis. Aš turbūt nedarysiu tokių klasikinių tų sagų, aš arba kokią kilpelę įsidėsiu, arba turiu tokių gnybtų, kur vat, čia jie prisisega ir gali, žodžiu, sudėti ir viskas. Tai va, tai žodžiu, tokia mano liemenė. Kol kas viskas labai puikiai atrodo, aš esu labai patenkinta. Dar sėkiu pasidžiaugiam, kaip atrodo iš nugaros. Va. Ir, žodžiu, einu sėsti naksti toliau. Ir pasimatysim, žodžiu, kitą dienelę, kai turėsiu galbūt dar kažkiek progreso, arba kai parodysiu, su kokiu rezultatu užbaigiu Liepos mėnesį. Na taip, iki greito. Tai sveikas. Susitinkam Liepos mėnesį paskutinį sykį. Šiandien, aišku, yra Liepos 30 ir aš dar galėčiau rytoj jums ką nors papasakot, bet žinau, kad aš nemėgsiu nieko kito apart vesto kojinių, nes brolyti, sesytės veiksmo ten užtenka ir, žodžiu, aš nusprendžiau, kad, žodžiu, aš tas vesto kojines jums rodysiu atskirai. O šiandieną pabandom uždaryti Liepą ir pradėsim nuo to, su kuo atsisveikinam, nes aš turėjau priimti kelis sunkius sprendimus. Vieną. Ir, žodžiu, su vienu darbu atsisveikinti. Nepasakyčiau, kad tai buvo labai sunku, bet nes parodysiu toj. Tai, žodžiu, kas atsimenat, praeitą mėnesį klausiau, ką daryti su rafija. Aš dabar patraškėsiu. Bet aš prie jos taip ir neprisiliečiau. Buvau gavus kelis patarimus. Bet žinokit, manau tai, kad šitas siūlas yra toksai kietas ir nefainas. Aš, žodžiu, nieko su jo nedarysiu. Mes ištraukiam virbalą, pasimsiu markerį ir šitą rafiją iškeliaus nežinau kur. Aš manau, pas mane yra toksai kieme atiduotuvių stalelis, tai aš jį padėsiu lygiai ten. Ir galbūt kas norės, tas pasims. Nes ten būna ir knygom dalinas, ir šiaip įvairiais dalykais. Tai, žodžiu, aš manau, kad kas norės, tas tą mano rafiją susiras. Aš, žinokit, esu ten anksčiau palikus siūlų ir man ilgai netruko tos siūlų, kad kol pamačiau, kad tų siūlų nebėra. Tai, žodžiu, tikrai neliūdžiu ir šį sykį. Markeris vienas ir mačiau markeris antras kažkur. Tai, žodžiu, oi, čia dar daugiau yra. Vienas. 2 ir 3. Tai va. Tai, žodžiu, atsisveikinam su šituo projektu. Dabar patraškėsiu dar sykį, nes reikia man viską atgal sudėti. Viskas, viso gero. Ir dabar antrasis darbas, su kuriuo mes vis tik atsisveikinam. Kad ir kaip būtų gaila, iš tiesų, nes darbo jau įdėta nemažai, bet aš atsisveikinsiu su Dagmaru. Žinot, kodėl? Į Dagmarą aš išploviau. Kai nuėsgiau dalį kūno ir pirmą rankovę, aš jį išploviau. Ir aš jį pasidėjau išdžiūvusi, žodžiu, pailsėt. Bet nutiko toks dalykas, kad šitas siūlas jis visai nelaiko formos. Jums gal dabar taip nesimatys, bet šiaip gyvai, kai laikau, tai žinokit, pusė tų pynių plonos plokščios kaip blynai. Tačiau nebėra to tokio pyniuočio efekto. Ir čia, nu jisai, tai nėra to 3D. Jūs matot šiek tiek, nes vis tiek skiriasi tekstūra. Čia yra purlinta, o čia yra nit akys. Tai ta tekstūra skiriasi, bet nėra jokio 3D, jis plokščias kaip blynas. Čia jums parodyti. Visiškai. Beveik visiškai nėra nieko. Ir, žodžiu, ir manęs šitas rezultatas nedžiugina. Ir kadangi man netgi reikėjo kamuolių skolintis, tai, žodžiu, aš Onutei atiduosiu siūlus. Va, ir ant rankovės. Nu, žodžiu, toks truputėlį nusivylimas. Tikrai turiu pripažinti nusivylimas, nes aš labai dėjau daug vilčių ir labai daug stengiausi pamegsti šito megztinio. Nu, bet aš matau, kad jisai nesigauna taip, kaip aš norėčiau.
Šitam megztiniui reiktų tokio truputėlį tvirtesnio siūlo. Šitą alpakinis siūlas, kažkaip palaukti. Čia yra Dalia Garn. Vieną sekundę, aš markerius tuos susidedu, kol nepamečiau. Siūlas čia buvo taip. Dalia Garn kotinga, 30% alpaka, 70% superwash merinas. Tai aš manau, čia tas superwash merinas ir kiša koją, jisai yra pernelyg slidus ir pernelyg toks minkštas. Tai va, tai atsirinksiu 3 kamuoliukus, kuriuos pasiskolinau žonutės ir, atiduosiu jai. Likę ir mezginys išeis, man, kad nekiltų pagundų kokį nors. Žiūrėkit, aš prie jūsų akių viskas. Atsiemu virbalą, išimu žymeklius ir iš apačios išimsiu irgi šitą palaikančią juostelę. Viskas rankovė fit. Ir dabar iš čia, bet vis tiek. Iš čia išsiemu šitą laikiklį ir viskas. Thanks bye. Taip sakant, bus ardymo. Susigrąžinsiu daug virbalų į savo kišenės. Ir, iš siūlo, tarsi siūlas, su juo yra viskas šiaip smagu. Aš manau, kad aš iš jo nusimegsiu kažkokį paprastą megztinį, kuris yra be pinių, galbūt šį tiesiog koks nors truputėlį su tekstūra, bet ne tokį interaktyvų. Tai va, tai su šitais 2 darbais mes atsisveikinam. Aš juos išmesiu iš rulečių, iš visų ten savo atidių sąrašų ir panašiai. Ir dabar einam pasižiūrėti, ką aš nešuosi į rugpjūtį. Tai dabar vėl truputėlį aš trakštelsiu, nes aš netyčia atsinešiau ir visą kalną siūlų, kurie, jums pažįstami, tiesiog jie keliauja su projektais. Tai čia yra siūlai, kurie dabar prie čiurlionio ir, prie krepšelio. Tai jo ir pradėkim. Tai va, kaip sakiau, turim čiurlionį, kuris kartais biškai suglamžytas. Jis labai susiglamžė. Tai paglosiuosi aš čia. Na štai. Truputėlį geriau, bet yra čiurlionis, mano aplikacija, ir prie jo aš mezgu Everyday Bag pagal Paula Strik. Turiu štai tiek. Dabar man reikės jungti oranžinę spalvą. Va, reikės jungti šitą oranžinę ir, judėsim toliau. Taip ir galvojau, kad tos baltos beveik nesimatys, bet, aš mezgu 4 eilutes pagrindinės spalvos, tai yra kaip čiurlionio veidas. Ir 4 eilutes kiekvienos spalvos, kurias naudojau megzdama čiurlionį. Tai ta balta, kuri buvo kaip fonas, jos nesimato. Bet ir nereikia. Čia aš mezgu į tą krepšelį Everyday Bag. Schemą nusižiūrėjau nuo Daumantės. Ir, po truputėlį juda viskas. Dabar čiurlionį mes sulankstysim truputį gražiau ir padėsim nors į šoną, kur aš jį mažiau kliubinsiu. Tai va, šitą krepšį, kuriame gyvena čiurlionis ir jo krepšys, aš gavau dovanų, gal per gimtadienį, iš savo mylimos draugės Aušros. Neatsimenu, ar per gimtadienį, ar per kalėdas, bet krepšelis dirba, Aušra, matai, garbingai čiurlionis apsigyveno šitam katinę. Tai čia yra mano pirmas projektas. Tada mes turim mano skarfletą pagal ką? Aš pamiršau. Parašysiu apačioj, arba, aišku, aš įdėsiu ir komentarus visas tuos savo aprašymus, schemas ir panašiai, ką aš naudoju ir kur mezgu, tai pamatysit ir ten. Esu beveik įpusėjus, va, čia tekstūra, fantastika, ilgas makapanas ir aš dar net neįpusėjau. Man liko dar vienas toks, maždaug, per vieną šitą tokio dydžio pakartojimas ir tada vidurkis. Ir tada lygiai tiek pačiu atgal, bet kai jau važiuoji atgal, kažkaip visada man greičiau einasi. Tai va, tai šitas projektas mezgu iš merino šilko jako, ten kažkokio tai labai super siūlo. Siūlo yra 120 gramų ir apie virš 400 metrų. Nebeatsimenu. Man atrodo, kad virš 120 gramų. Galva kaip kiaušinis.
Tai žodžiu, bet šitas projektėlis jau gyvena puode. Aš irgi gavau dovanų. Siūlus irgi beje gavau dovanų. Atmesginiai. Ir žinokit, dovanų paradas dar nesibaigia. Bet žodžiu, čia siūlus gavau dovanų iš Onutės, dubenį gavau dovanų iš kitos draugės, kuri šiaip su mezgimu visiškai nesusijusi, bet žino apie mano hobius, tai va. Tai žodžiu, aš tai labai džiaugiuosi ir jis irgi dirba. Tiesa, dabar ilsisi, nes, kaip sakiau, mano projektai truputėlį taip šokinėja. Toliau. Gerai, einam toliau. Dovaną kažkaip dar palieku čia. Mano IV megztinis, kurį teoriškai mes mezgam kartu su Kauno brančų organizatoriam. Mezgė ten jų daugiau, bet viena iš pagrindinių organizatorių buvo Inga. Net mentor Inga atrodo. Taip. Bet žodžiu, iš Kauno. Tai šitas turi mezgu iš dovanotų siūlų iš Japonijos. Siūlai yra taip. Siūlai yra... nieko neatsimenu. 100 kartų, aišku, aš jums buvau pristačius, bet, kaip sakiau, nieko neatsimenu. Taip. Mohera vilna 45, mohera 45, šilkas 10, 330 metrų 100 gramų. Turiu 300, vieną 100 aš jau sumezgiau. Pirmą 100 nuėjau čia iki kūno apačios. Tada aš antrą 100 pradėjau ir manau, kad aš jau esu beveik pabaigus rankovę. Atrodo viskas maždaug taip, neturiu kaip rodyti, bet žodžiu jau labai arti finišo. Ir aš manau, kad kaunietės ir ten, kas su ją mezgė, jau seniai pabaigė, bet kadangi čia buvo prieš tai buvo mano mašininis projektas, tai jisai judėjo labai iš lėto. Dabar mano mašininis projektas yra čiurlionis, tai šitas ilsisi. Bet aš grįšiu, jisai tikrai dirba toliau ir egzistuoja toliau. Nes aš ir aprašymą pirkau ir viską, žodžiu, aš noriu tęsti. Toliau, kas dar lieka su mumis? Šį kartą siūlus pati pirkau, nes buvo išpardavimas vienos siūlų parduotuvės, kurią aš jau vėl spėjau pamiršti. Tiesiog, pareik protelį. Ką mes čia turim? Tai čia gyvena mano Stackhead ploveris, irgi ploveris, kuris čia, jau visai neseniai manau rodžiau, turi 2 rankovės. Štai tokias gražias 2 rankovės, kurios visiškai, laikosi kol kas tvarkingai. Aš jų, aišku, neploviau, bet manau, kad šitas siūlas formą išlaikys geriau. Ir mano kompensacija kaip piniuotam megztiniui vietoj Dagmaro, kurį aš išardysiu. Siūlų dar turiu daug. Turiu rankovės, turiu pusę nugaros. Ir esu pradėjus priekį. Priekis turi tik tais ribą. Viskas yra ant virbalų. Ir, žodžiu, aš su tuo ribu pabiški judėsiu, kai man vėl ateis. Kai, žodžiu, aš prasivalysiu savo visus darbus ir galėsiu vėl megzti ruletę. Ruletę arba šiaip, žodžiu, kažkaip tai prioritetus susidėliosiu kitaip. Tai va, tai čia yra siūlai, yra... Vieną kamuoliuką išsitrauksiu. Siūlai yra Hierdegarn firmos, Hierdegarn Organic Trio. Tai yra merinas, medvilnė ir šilkas. 50 merino, 25 medvilnės, 25 šilko. Pas manęs spalva tokia tokia va. Gana neblogai, žinokit, atvaizduoja. Žodžiu, šitą spalvą kamera. Taip va. Tai, žodžiu, kur fokusas? Tai va, tai čia yra mano Stackhead. Šitą aš labai noriu, aš šitą megztinio labai seniai norėjau. Tai, žodžiu, jisai tikrai niekur neina ir judės toliau. Sudedam viską atgal. Ir paskutinis mano projektas, apie kurį aš pasakojau, kuris yra tesnitas ir jisai irgi turi, žodžiu, terminus. Bet aš jau esu labai patenkinta ir tikrai jaučiu, kad progresas yra labai nemažas. Man labai patinka tai, kaip aprašymas parašytas. Ir žinokit, aš manau, kad aš pati, kad nors gal net galėčiau sukurti tokio. Ne, tai kad aš ją pulsiu ir aprašymą rašyti, bet žodžiu, man labai patiko, nes štai kaip tai atrodo dabar. Aš rodžiau ant savęs, tai tiesiog
pasakysiu, kad papildžiau po pažastim, turiu nepilną. Ai, po pažastimgi aš visą raportą vieną numesgiau ir dar pridėjau kokią eilutę jau antro. Bet taip, žodžiu, grubiai. Tai va, tai žodžiu, čia yra tiek. Aš esu antram kamuolį iš 4. Tai čia dar nei pirmo 100 gramų nesunaudojau. Kas man, kaip sakiau, patiko ir aš, man atrodo, rodžiau jau anksčiau, kad pirmiausia yra numezgama nugara ir baigiama yra gerojoj pusiai. Tad gerojoj pusiai, va čia maždaug taip. Padarykim taip, nors aš jums parodysiu. Žodžiu, mesgam, nugarą gerojoj pusiai užbaigiam. Su vašeliu užsilipam į viršų, kur yra sujungimas peties. Prisirenkam akis. Mesgam priekį. Tada priekį, žodžiu, mesgam jau tą paskutinę gerą eilę, paskutinę blogą eilę. Pridedam čia kelias akis, išmesgam blogą per visą nugarą ir kitoj pusėje vėl vašeliu grįžtam į viršų, prirenkam čia akis, numesgam kitą priekį ir paskui jau viską kartu sujungia, pirmyn atgal važiuojam žemyn. Žodžiu, jeigu turėčiau, pavyzdžiui, siūlų vieną tiesiog kamuolį, didžiulį vieną kamuolį, tai aš galėčiau su 2 galiukais, kur akis uždėjau ir kur akis nusiema, kur akis pabaigiu, išmegzti visą daiktą ir viskas. Tai žodžiu, fantastiškas aprašymas. Tikrai, ta ažūro dalis nėra sudėtinga, jinai įdomi, bet jinai nėra sudėtinga. Ir, žodžiu, aš tikrai labai smagiai mezgu ir megsiu, kai tik tai svestuku kojines pabaigsiu, žodžiu, visą klubą megstą. Tai va, čia yra mano būtinas darbas, nes aš jį turiu pabaigti iki rugpjūčio pabaigos. Kadangi aš esu gerai pasistumėjus, tai aš manau, kad pabaigsiu tikrai. Ir va, ir žodžiu, tokie va takeliai čia, kap ir kap. Žodžiu, gyvena nuo temų maišiukė, nes siūlai irgi iš temų. Ir siūlai su blizgučiu. Bet jau viską rodžiau, tai aš čia taip labai detalės nebeinu. Ir va, ir čia yra mano visi projektai, tai ką mes turim? 1, 2, 3, 4, 5 yra vesto kojinės ir realiai dar žiemos miegų miega mano Pagan Sky, bet jisai miega žiemos miegų ir, žodžiu, mes jį prikelsim tada, kai biškį atvės. Tai gal iki kalėdų atvės. Tai va, ir paskutinis dalykėlis, apie kurį dar norėjau jums parodyti, tai yra mano draugė Rasa, kuri nėra mezgėja, bet irgi žino apie mano šitą meilę. Ir žino, kaip aš mėgstu siūlus iš įvairių pasaulio kraštų. Man parvežė siūlų iš Norvegijos. Tai turiu 2 kamuoliukus, tokius Nordlys Superwash Wool. Superwashas tai čia ar 100%, ar kas nors yra dar. 7,5 Superwashas, 25 nailonas, tai čia realiai yra idealios kojinių kojinės. Kojinių siūlas. Nes tai va turi tokį pasikeitimą. Aš tikrai iš tokio kiekio nemėgsiu 100 porų kojinių, nes man gaila šitokio gražaus siūlo. Va, šitą pavadinimą. Tai aš manau, kad mes megsim kokį nors megstuką. Ne dabar. Pirmą man reikia apsivalyti tai, ką aš turiu. Taip pat. Po to, kai pabaigsim vestą, manęs laukia meškėno megstinis. Aš jo labai laukiu, labai noriu megsti. Ir žodžiu, labai. Užsidegimas begalinis. Jeigu iš meškėno mėlynai žalio pasidaryčiau. Gal ir variantas. Bet reiktų iš tam siūlai man rasti, žodžiu, kontrastų spalvų. Apie meškėnus pašnekėsim tada, kai ateis laikas. Ir, žodžiu, ir kol kas turbūt tokie planai. Vestuko kojinės ir ta rausva liemenė yra mano prioritetai numeris 1. Čiurlionis važinėjasi mašinai ir juda po truputėlį. Ir tada, kai aš apsivalysiu šitos būtinus darbus, tada grįž visi mano kiti. Grįž pulloveriai, grįž skara. Žodžiu, žiūrėsim, kad dar galim užsimesti ant virbalų. Nes, žinokit, juokas, dabar Liepa. Liepa jau beveik rugpjūtis. Bet aš galvoju, ar aš viską sugebėsiu iki kalėdų pabaigti. Nesgi mūsų dar laukia vestos karas spalį, tada adventas ir aš jam tikrai jau turiu sugalvojęs, ką aš noriu megzt. Pasižiūrėsim, kaip man seksis ir ar aš siūlų sugebėsiu suveikti. Arba surasiu pas save kažkokių tai. Ir, žodžiu, jo, juokais, bet čia
Aš labai tikiuosi, kad viską sumegsiu. Tai va. Turiu klausimėlį. Nežinau, ar klausimėlį ir ar jūs galėsit man iš tikrųjų patart ir ar aš, jeigu bus patarimų, ar aš tikrai jais visais pasinaudosiu, bet šiemet aš nepirksiu advento kalendoriaus iš siūlų, nes Asta nedažo šiemet, aš iš jos paprastai perku, o iš užsienio žinau, kad aš taip ir neišsirinkau nieko. Aš kelis kartus visas tas ir Etsy žiūrėjau, ir net Amazon žiūrėjau, ir žiūrėjau šiaip įvairiuose puslapiuose, kas reklamuojasi, kad daro adventus, bet arba kaina yra kosminė, aš suprantu, kad aš nerasiu iš 50 eurų adventą, bet mokėti 300 eurų, plus dar siuntimas, o jeigu dar iš Anglijos dar visi mokesčiai, aš neturiu tokių finansų ir nežinau, ar aš norėčiau tiek finansų skirti siūlams. Turiu pernykštę adventą dar likusį, kurį mes galim pabandyti pažaisti kažkaip, tai galbūt sumegst. Bet aš kalėdom kitą megztinį susiplanavus, tai galbūt mes tiesiog megsim jį po truputėlį. Bet vis tiek aš vlogmasą sufilmuosiu, kažką mes veiksim. Tai jeigu turit įdomių idėjų, ką galima veikti per vlogmas, apart megztinį, kažką ir atidarinėt adventukus, tai duokit man žinot. Aš šiaip manau turėsiu kažkokį kitą adventą. Kavos arba arbatos, galbūt kažkokį tai grožio adventą, nes visai man patiko pernai. Tai va, tai tikrai tų adventų bus. Šneka vidury vasaros, kai karšta. Bet žodžiu, tokias aktualijas tu turi rūpintis iš anksto, kad turėtum ką paskui parodyti. Tai va, tai žodžiu, viskas, baigiu pliurpt. Tiek projektų dabar, tokie ateinantys reiškiniai, tai Meškėnų megztinis. Rugsėjui ir kažką taip išsijudinti ir pasibaigti iš to, ką turim. Ir reikia paškutį ruoštis vestui į spalį. O dar tik rugpjūtis net neprasidėjo. Bet žodžiu, viskas. Baigiu pliurpt. Ačiū, kad buvot su manim visą Liepą. Nepamirškit prenumeruot, nepamirškit pakomentuot. Ačiū už praeitų mėnesių komentarus ir pastabas ir žodžiu visą ką. Man labai labai smagu jos skaityti ir gauti ir matyti augantį subscriberių skaičių. Prenumeratorių. Tai va, labai smagu augti, kad ir po truputį. Labai smagu matyti augantį prenumeratorių skaičių. Tai likit kartu ir susitiksim rugpjūtį. Aš einu toliau atostogauti ir žodžiu, megzt reikia ar nereikia. Čiau. Aš net nespėjau nieko susidėlioti. Taigi pamiršau dar jums vieną palaidinę parodyti, tiesiog aš ją atidėjau dabar biškiai atskirai ir tikiuosi nepamesiu nei vienos akies. Pamečiau. Nesvarbu, parodysiu va šitaip, kaip nors, nes virbalus nuėmiau, nieko neprisegiau. Taigi mano Frančeska dar yra. Frančeska, kur mezgu pagal žurnalą. Ir, žodžiu, vargšelė turi nugarą, turi priekį, pusę priekio ir viskas. Ir to užsibaigė. Žodžiu, Frančeska irgi eina aukščiau truputėlį į sąrašą, nes jinai yra dar vasarinė palaidinė ir aš labai norėčiau ją šią vasarą panešiot. Jeigu ne vasarą, tai bent jau taip, žinot, rudens pradžioj. Tikrai manyčiau, dar galiu aš iš jos išlaužti kažką ir gal net kaip liemenė visai gražiai žiūrėsis. Tai va, tai aš dar ją turiu. Mezgu iš Drap Safran. Spalva neatsimenu kokia, bet 20. Žodžiu, čia numeriukas yra 20, o kaip spalva vadinasi, aš nežinau. Bet, žodžiu, yra va taip. Tai dabar jau viskas. Manau, kad tikrai viską parodžiau. Aš net kitus kišenukus apsižiūrėjau, bet tikrai atrodo viskas. Jeigu ką pamiršau, priminkit man, prašau. Priminkit man. Gal parodysiu tada rugpjūtį. Tai va, dabar jau viskas, dabar jau tikrai ate. Einu tvarkyti. Čia.